Sveiki, sveiki. Ir šiandien mes išsamei kalbėsim apie tai, kodėl tiek daug žmonių patiria emocinį diskomfortą. Tai yra išgyvena daug negatyvių emocinių išgyvenimų. Kokie dažniausiai išgyvenimai, su kuriais kreipiasi žmonės, tai šiuo metu, sakyčiau, lyderiauja nerimo reakcijos. Nerimas, jeigu atsimenat, tai yra iki galo neišsakyta baimė, nuogąstavimas arba reakcija į tam tikrą arba išgalvotą pavojų. Antroje vietoje yra pykčio priepuoliai, tai yra pykčio nevaldymas, agresijos priepuoliai, kurie kankina žmonės ir labai stipriai gadina santykius, ypatingai šeimoje, poroje. Trečioje vietoje paminėčiau depresinius sutrikimus, tai yra liūdesio, nevilties, apatijos reakcijos į gyvenimą, negebant kažko priimti tame gyvenime. Na ir pastaruoju metu vis daugėja nusiskundimų susijusių su kompleksais, su nepasitikėjimu savim ir su menkavertiškumu. Iš tikrųjų, žmonės gan mažai žino apie emocijas ir kam jos yra skirtos ir kokia jų paskirtis yra. Ir dažniausia tokio kliento reakcija tai yra daugmaž duokit man kažkokią tabletę, kad man neskaudėtų, aš nieko nejausčiau. Tabletės jos yra, psichiatrai jas išrašinė, kai yra poreikis, bet šiandien mes pakalbėsim, ar tai yra vienintelė ir adekvačiausia priemonė. Tai yra slopinti simptomus emocijų su psichoaktyviais preparatais. Taigi pirmiausia, kas yra emocija, kokios yra tikros, adekvačios emocijos, kokios yra netikros, išgalvotos emocijos, galbūt nuskambės kiek keistai. Taigi emocija tai yra būsena, pojūtis, kuris signalizuoja žmogui apie kažką tai gyvenime. Yra 4 bazinės ir tikros emocijos, tai yra baimė, liūdesys, pyktis ir džiaugsmas, kurios praneša žmogui apie jo santykį su realybe. Baimė, kaip suprantate, tai yra ta emocija, kuri praneša apie pavojų. Ir va čia įdomiausia dalis, kad tas pavojus gali būti realus, o jisai gali būti žmogaus išgalvotas. Ir kiek suprantat, kad emocinė kančia būtent dažniausiai ir kyla antruoju atveju. Žmonės dažnai klausia apie fobijas, tai yra specifinės fobijos, pavyzdžiui, gyvačių baimė, tai jinai tiesiog apsaugo žmogų tose regionuose, kur yra daug gyvačių, tiesiog, kad žmogus išsaugotų savo gyvybę ir sveikatą. Pykčio reakcija. Pyktis tai yra vidinis pojūtis, kuris kyla tuomet, kai mano interesai yra pažeidžiami ir jisai mane skatina kovoti dėl tų interesų. Pavyzdžiui, pyktis santykiuose, jisai skatina išsakyti kitam žmogui apie tai, kad jis elgiasi neteisingai, kad jis turėtų keisti santykį mano atžvilgiu. Ir vėlgi kartais būna adekvati pykčio reakcija ir labai dažnai būna neadekvati pykčio reakcija, kuri ir trukdo gyventi tiek pačiam žmogui, tiek jo artimiesiems. Liūdesys tai yra netekties ar kažko negavimo reakcija. Vėlgi tas negavimas arba negebėjimas priimti kažko, ko netekau, yra labai dažna negatyvių emocinių patyrimų priežastis. Na ir džiaugsmas. Džiaugsmas tai yra reakcija bylojanti apie tai, kad viskas yra gerai, žmogus yra patenkintas, jo interesai yra tenkinami. Tai tiek trumpai apie tikrasias ir bazinės emocijas ir šiandien kalbėsim taip pat apie tas, kurios yra išgalvotos galbūt arba neadekvačios emocinės reakcijos į gyvenimą. Taigi, paimkim paprastą situaciją. 2 firmos darbuotojai gauna atleidimo lapelius. Pirmas darbuotojas visiškai įkrenta į neviltį, į paniką. Tai yra katastrofinis įvykis jo gyvenime. Kitas darbuotojas priešingai, jisai tame mato didelę perspektyvą, jis jau seniai svarstė apie išėjimą iš darbo ir
paieškas kito darbo, kur galėtų save labiau realizuoti. Ta pati situacija, tačiau reakcija dviejų žmonių visiškai skiriasi. Kur yra priežastis? Priežastis tai yra vertinimas. Vertinimas, kuris išeina iš žmogaus pasaulėžiūros, iš jo proto. Pirmas darbuotojas vertina situaciją kaip katastrofinę, tai yra jo profesinio gyvenimo pabaiga. Antras darbuotojas mato situaciją visai priešingai. Ir iš tikrųjų vertinimas tai yra tas dalykas, kuris ir sukuria emociją. Kai žmogus situaciją vertina kaip teigiamą, palankę, tuomet jis patiria tas vadinamas pozityviasias emocijas. Ir priešingai, kai jisai vertina situaciją nepalankiai, tuomet jis patiria emocinį diskomfortą arba galbūt net ir emocinę kančią. Taigi tas pavyzdys su dviem darbuotojais, jisai parodo, kad vertinimas labai stipriai sukuria skirtingą emocinę reakciją. Yra dalykai, kurie išplaukia iš vertinimo arba, dar kitaip pasakius, galbūt net ir formuoja tą patį vertinimą ir tai yra mūsų tam tikros mintis arba giluminės proto nuostatos, įsitikinimai, tikėjimai. Ir šitų proto produktų, kaip aš vadinu, yra kelios grupės. Viena iš grupių tai yra lūkesčiai. Lūkestis tai yra mano giluminis įsitikinimas, kaip turėtų būti. Labai dažnai žmonės atėję gyventi kartu poroje turi tam tikrų lūkesčių, kaip turėtų būti ir kaip neturėtų būti. Ir labai dažnai tie lūkesčiai tiesiog subyra į šipulius. Nes lūkestis tai yra taip, kaip aš galvoju, o kitas žmogus elgiasi taip, koks yra gyvenimas, toks, koks jis yra. Ir, sakykime, mokymasis priimti kitą žmogų toks, koks jis yra, o ne toks, koks aš norėčiau, tai yra viena sudėtingiausių dalių gyvenimo poroje. Lūkesčiai yra daug apie ką. Tai nebūtinai pora, tai yra ir šalies politinis gyvenimas, ir ekonomika, ir mano pajamos, ir santykiai su kitais žmonėmis. Taigi, kuo stipresni yra mano lūkesčiai, kurie išeina iš mano ego, mano asmenybės, kuri pagrįsta tam tikrą patirtim matyta per visą gyvenimą, tuo man ir sudėtingiau iš tikrųjų priimti realybę, jeigu jinai neatitinka mano lūkesčius. Ir emocijų terapijos dalis yra būtent tyrinėti visą tai, tyrinėti kylančias emocijas ir tyrinėti jų adekvatumą. Ir tuo atveju, jeigu reakcija yra neadekvati, ieškoti giluminių priežasčių, tai yra tyrinėti, įsisąmoninant vidinės giluminės žmogaus nuostatas apie kažką. Pavyzdžiui, giluminius lūkesčius. Kita grupė proto produktų, kurie būtent ir sukuria dažnai vertinimą, yra principai. Tai yra dar tvirtesnės nuostatos negu lūkesčiai. Tai yra mintis apie tai, kad turėtų būti taip ir ne kitaip. Ir jūs galbūt teko girdėti jums tokį terminą, žmogus stovi ant savo principų. Reiškia, jisai neišsilanksto pagal realybę, bet jisai reikalauja, kad būtų taip. Praktinis pavyzdys, pavyzdžiui, merginos iš Rytų Europos, kurios vis daugiau važiuoja į kitas Europos dalis, jos ateina su nuostata, kuri yra gaji būtent Rytų Europoje, tai yra Rusijoje, Ukrainoje, Baltarusijoje, apie tai, kad vyras finansiškai atsako už viską, įskaitant ir tokį paprastą dalyką, kaip sąskaitos apmokėjimą restorane. Ir tokia mergina yra natūralu, kad tik vyras moka, vyras visada moka. Ir tokia mergina, patekusi į kažkokią pietų šalį, jinai galėtų būti nemaloniai nustebinta, nes ten yra įprasta, kad abu moka už sąskaitą, tiek vaikinas, tiek mergina. Ir, sakykime, jeigu mergina toliau laikytųsi savo principų, tikėtina, kad jinai rizikuotų tiesiog neturėti poros. Norai, troškimai, tai yra labai irgi didelė sfera. Nepaslaptis, kad žiniasklaida, prekybininkai, verslas mus skatina visko norėt vis geriau, vis daugiau, geresnio telefono, geresnio automobilio
geresnio būsto. Ir, sakykime, kai realybė nepatenkina mūsų norų, tai yra mes negalim, pavyzdžiui, pirkti šito naujo automobilio, kokią mes emociją patiriam. Taip, tai dažnai būna geriausiu atveju nusivylimas, frustracija, tai gali būti lygiai taip pat ir liūdesys, kuris gali pereiti į gilų liūdesį, į tam tikrą depresiją. Dažniau depresija sutinkama, kai žmogus iš esmės negauna kažkokių dalykų, dažniausiai tai yra santykiai, sveikata arba profesinė karjera. Taigi matote, kad emocijos glaudžiai susijusios su tuo, kaip mes mąstome ir kiek mes sugebame įsisąmoninti savo giluminius, pamatinius tos tikėjimus, lūkesčius, principus ir visus kitus proto produktus. Ir emocijų terapijos pagalba galima iš tikrųjų nukeliauti gilin į pasąmonę, į dešinį galvos smegenų pusrutulį ir ten atrasti tai, kas yra neadekvatu ir kas sukelia šitą disonansą su realybe. Tai yra sukelia neatitikimą, kai mano kažkokia nuostata neatitinka realybės. Ir tuomet man tiesiog sunku priimti realybę. Juk jeigu taip paprastai vardinant, bet kokią negatyvią emociją, tai yra mano nesutikimas su tuo, kas vyksta gyvenime. Pakalbėkime apie neadekvataus emocinio reagavimo pavyzdžius. Paimkime pyktį. Žmonės, kurie ateina į porų terapiją, dažniausiai kalba apie nepasitenkinimą, kurį jiems sukelia kitas jų žmogus, tai yra sutuoktinis arba vaikinas, mergina. Ir iš tikrųjų, ar tai yra adekvatus pyktis, vieningo atsakymo nėra. Kartais tai būna adekvati pykčio reakcija, tuomet, kai kitas žmogus tikrai elgiasi netinkamai. Labai dažnai tai būna tiesiog reakcija kylanti iš to žmogaus, kuris patiria pyktį ego. Tai yra, jis tiesiog norėtų, kad kitas žmogus būtų kitoks. Dažnai moteris labai tikisi, kad vyras taps kitoks. Pavyzdžiui, pradeda gyventi su vyru toks, koks jis yra ir galvoja, turi tam tikrą lūkestį, koks jis turėtų tapti. Ir vyrui nesikeičiant, atitinkamai moteris patiria daug negatyvių emocinių išgyvenimų. Labai dažnai pasitaikanti reakcija poroj, kai vienas jaučia nuolatinį pyktį nepasitenkinimą ir reiškia agresiją kito sutuoktinio atžvilgiu, o kitas sutuoktinis jaučia nuolatinę nuoskaudą ir jaučiasi auka. Tai yra nuoskaudos simptomas. Taigi pakalbėkime apie tai, kas yra tos vadinamos galbūt išgalvotos emocijos. Jos, aišku, išgalvotos tai yra toksai sąlyginis pasakymas, jos jau seniai yra mūsų gyvenime. Mes kalbam apie tokias emocijas kaip nuoskauda, kaltė, menkavertiškumas, nepasitikėjimas savim, gėda. Tai yra emocijos, kurios dažnai kyla žmonėms. Paimkim konkretų atvejį. Kaip minėjau, pykčio emocija kalba žmogui apie tai, kad jo interesai yra pažeidžiami. Ir pykčio energija skatina žmogų imtis veiksmų ir, pavyzdžiui, išsakyti savo sutuoktiniui nepasitenkinimą. Bet labai dažnai mūsų visuomenėje laikoma, kad pyktis yra negerai, tai yra socialiai nepriimtina emocija. Ir žmonės tą supranta, kad jie neturi teisės reikšti savo nepasitenkinimą. Ir tuomet vietoj to, kad jausti pyktį ir keisti situaciją, žmonės tiesioginė to žodžio prasme subliūkšta ir nukreipia visą tą negatyvę emocinę energiją į save, interiorizuoja ją ir pyktis pavirsta nuoskauda. Ar tai yra pyktis ar nuoskauda, jūs galite nesudėtingai pasitikrinti. Pyktis tai yra trumpai trunkanti emocija apie 2, 3, 5 minutės. Ir natūralu, kad jau valandai praėjus, žmogus, kuris išsakė savo sutuoktinių nepasitenkinimą, jisai jau pamiršo apie tą situaciją. Priešingai, jeigu toks žmogus dar ir kitą dieną, už 2 dienų ar už savaitės prisimena apie šitą situaciją, taip, tai yra jau ne pyktis, tai yra nuoskauda. Tai yra negatyvi energija, kuri yra
nukreipta į save. Gėda tai yra emocija, kurią atsinešam iš vaikystės. Lietuvių kalbos žodynas ją apibrėžia kaip būti peiktinu, smerktinu, ir tai yra viena iš stipriausių ir neadekvačiausių emocijų, kuri kyla iš žmogaus vidinio tikėjimo, kad jis būtent yra kažkoks tai netinkamas, blogas, nereikalingas ir panašiai. Ir jūs pastebėjote, kad iš tikrųjų tai, kuo žmogus tiki viduje, tokią išorinę reakciją jisai ir sulaukia. Apie tai mes išsamei kalbame konsultacijose su klientais. Tai galbūt nėra labai paprasta priimti, bet iš tikrųjų ta vidinė nuostata, jinai sukuria emociją ir ta emocija energetiškai persiduoda kitiem žmonėm, kurie atitinkamai ir elgiasi su šito žmogum. Tai yra, jeigu jis yra peiktinas, smerktinas, tai jie ir sudaro sąlygas jam tokių jaustis. Toks yra jų požiūris į šitą žmogų. Kad geriau suprasti žmogaus emocijas, labai naudinga palyginti žmogaus ir gyvūno emocinės reakcijas. Ir jos turi vieną esminį skirtumą. Gyvūnai visada reaguoja į realią situaciją. Pavyzdžiui, baimė gyvūnui kyla tik tada, kai yra plėšrūnas ar kitoks pavojus šalia. Žmogus labai dažnai reaguoja vien pagalvojęs. Tai yra, mintis žmogui gali sukelti beveik tokio pat stiprumo emocinę reakciją, kaip ir reali situacija. Paimkim konkretų pavyzdį. Žmogus baiminasi, kad firmos vadovybė jį atleis iš darbo. Beje, labai dažnas pavyzdys. Variantas A. Žmogus sulaukia iš vadovo kritikos, pastabų ir pasvarstymų apie tai, kad jisai netinkamai dirba ir kad gal jam reikėtų susirasti kitą darbą. Variantas B. Žmogus nesulaukia jokių kritinių pastabų ir viskas vyksta tiesiog jo galvoje. Tai yra, jis galvoja, jisai nuogastauja, kad jį galbūt atleis iš darbo. Kaip suprantat, ta emocinė reakcija, kurią jisai patirs, bus labai panaši. Porą žodžių apie psichoaktyvius vaistus ir psichoterapiją. Taip, iš tikrųjų galima tuos nemalonius emocinius simptomus slopinti. Taip, iš tikrųjų gydymo nuo emocijų nėra. Yra tiesiog emocijų slopinimas. Tam tikrais atvejais, pavyzdžiui, kai žmogus patiria labai didelį nerimą ir jisai tiesiog negeba deramai lankyti psichoterapijos, taip, vaistai yra būtini ir tai yra jau gydytojų prerogatyva nuspręsti kada. Bet iš tikrųjų tiesiog žinokite, kad vaistai iš esmės nepanaikina emocinių reakcijų, bet tiesiog jas nuslopina tam kartui. Lygiai taip pat vyksta vartojant alkoholį, narkotikus ar dar kažkokiu kitokiu būdu, pavyzdžiui, saldumynai, slopinant savo stresą. Tai yra tiesiog tam momentui žmogus nuslopina nemalonę emociją, bet jinai vėl ir vėl sugrįš. Lygiai taip pat dažnai sulaukiu klausimų iš vyro auditorijos, ar sportas nepadeda susitvarkyti emociškai. Ir tada aš jiem pasiūlau prisiminti, tarkim, toksai patiriantis negatyvą vyrukas 3 valandas žaidžia tenisą. Ir tuo metu, kai jisai žaidžia tenisą, taip, jisai ilsisi nuo savo emocijų, nes tuo metu jo dėmesys yra į kamuoliuką, kurį jisai turi atmušti. Bet kai toks vyrukas grįžta į persirengimo kabiną, po 10-15 minučių jo, tarkim, nerimas vėl sugrįžta. Kodėl? Todėl, kad tuo metu jau jo dėmesys yra atlaisvintas nuo kažko ir jisai vėl pradeda pats savo galvoje generuoti mintis, kurios ir sukelia atitinkamą emociją. Dar vienas būdas, kurį bando taikyti žmonės, tai yra dėmesio atitraukimas, nukelimas kažkur tai. Tie, kas tai bandė, galbūt patyrėt, kad taip, kai kuriam laikui tai padeda, tarkim, dėmesį atitraukti serialo žiūrėjimą. Taip, tuo metu, kai žiūriu serialą, aš tarsi esu išsijungęs, bet pasibaigus serialui, po kelių minučių, vėl man kils mano emocinė reakcija, nes mano mintis vėl pradės veikti tą linkme. Emocijų terapijoje mes taikome meditacijų metodą
kuris padeda iš tikrųjų atsipalaiduoti per susikaupimą. Pati meditacija, jinai kažkiek atlaisvina nuo emocinio diskomforto, bet jinai neišsprendžia visų problemų. Jinai padeda žmogui pasiekti būseną, tai yra sulėtėjusio mąstymo būseną, kurioje žmogus jau tampa labiau sąmoningas ir sugeba tyrinėti savo emocijas, tyrinėti giluminius įsitikinimus, kurie ir nulemia. Ir ištyrus tai, kas yra neadekvatu, žmogaus pasaulėžiūra keičiasi, jis tiesiog pradeda kitaip matyti pasaulį ir atitinkamai keičiasi jo emocinis reagavimas.